Manau, kad šis bendradarbiavimas bus ne pirmas ir ne paskutinis. Tai žinokit, kad jūsų mokykla, jūsų mokiniai ir jūs patys esat visada šiose patalpose laukiami. Visi tie darbai yra sukurti vasarą. Ir turbūt pats didžiausias viso to kaltininkas, kad mes panirom į akvarelę, tai yra Valdas Barakauskas, kuris mus kažkada pasikvietė į akvarelės plenerus. Ir na, mes truputėlį dabar su Vilium nutolom ir tik stebim šalia būdami, stebim na, šalia dirbančius akvarelistus ir pavydėm patys lipdydami šamoto skulptūras. O tada neištvėrė, grįžtam ir patiliukais iš ambicijos mes vis tiek bandom lieti, daryti, pasidžiaugti ir pasidžiaugti tuo vandeniu, tais spalvom, kurias bandom kažkiek suvaldyti, kažką pamatyti. Ir visi šitie darbai yra dalyvavę tarptautinėje bienalėje Baltijos tiltai, ten yra atrankinė paroda ir mes iš tikrųjų labai džiaugiamės, kad esame įvertinti ir priimti. Tai jau turbūt daugelis matė mūsų darbus Kaune, bet na, kita erdvė, kita aplinka, ta tokia kamerinė, jauki aplinka, duoda savo spalvą, savo na, tą tokį džiugesį. Ir buvo, kada sukabinom parodą, buvo na, tiesiog ir patiem įdomu pasižiūrėti, kaip atrodo kamerinėje aplinkoje darbai ir kaip mes deram vieni šalia kitų. Ačiū visiems. Ačiū, kad žiūrėjot, mėly žiūrovai. Ačiū menų, žinovai. Viskas. Thank you.